tapinas nežmoniškai daug laiko skiria sekti kitų, o gal ne jis pats daro, gal jo komanda, seko kitų žmonių Facebookus. Jeigu kas nors ant jo parašo, jis iškart nusifotografuoja, pas save įdeda ir duoda tą tokį, reiškia, komandą, kaip čia, nežinau, kaip jis ją duoda. Duokit man dabar pinigų, aš juos ne. Ir ten pinigus. Gerbėjams, ir tada gerbėjams. Pažymi taikinį. O jo, užpuola jo ir tą suvarpo tą taikinį, mirtinai. Ir aš matau, kad nu, žmogus tikrai labai daug laiko skiria energijos o šitam dalykui. Ir tas suvarpimas, iš tikrųjų, ką aš pati esu pastebėjus, tai yra ne tik taip, kad Facebook'e čia kažko parašinėja, tai čia yra viena, bet ten eina ir per visokius profesinius dalykus, atleidimai iš darbų, panašiai. Nu, mes čia turbūt ne vieną tą istoriją girdėję. Tai va šitoj vietoj man iš tikrųjų yra pakankamai baisu, nes iš esmės tai yra susitarojimas, pripažinkim. Tai vėlgi, nu, galbūt iš dalies taip, vat, pagalvojus tą visą Tapino reputaciją, galbūt tai įmonė irgi bijodama, kad, na, nežinau, kažkokios institucijos ant jų bus užsiminti. Tai Alma Litera, kaip pradėjo išiminėti Vanagaitės, jisai Vanagaitės vieną knygą apie, kaip ten, kur lietuviai žitraudžiai, ne, tai šitą jisai ten pristatinėjo su Vanagaitė ir po to sugalvojo Vanagaitę suvalgyti, nes pat, aš spėjau, nes pats ten, nu, Jis šiaip jau... Tapinas su Vanagaitė pristatinėjo knygą Taip, tai kaip pirmą ten tą knygą, kuri vadinosi, kaip ten, kaip jinai ten parašė, pagal KGB irgi archyvus. Jinai buvo ant sparnų tada ir atėjo ir pasakė, kad Vanagas yra šitas irgi... Bet pristatinėjo... Kad Vanagas pats save susižalojo. Bet čia jis knygą pristatinėjo KGB. ne tą. Ne, jis jinai pristatinėjo... O Jėzus, aš tikrai ne... Bet kita knyga, tikėtina. Ten yra knyga, kurią saviškiai, ten tie musiškiai, va. Jis neįdėjo tos musiškius. Labai išlikšti knyga, labai nurašyta nuo KGB archyvų. Nu, Tapinas jūs, kartu su jie. Jis pristatinėjo. O po to, kadangi pats pradėjo gausiai ir su Valinskienėm rašyti, tai reikėjo palaisvinti gal lentynas, gal ką... Nes jisai paprastai susidoroja po to ant tų lentynų. Ir tada knyginai įsibėgėjo ir visas Vanagaitės knygas išėmė. Ja, jau kai Tapinas liepė, tai jau viską išėmė ir Vanagaitė, tai va tokie dalykai, tokie sprendimai yra daro. Oho, jis galių. Oho, jis čia... Ne, kad faktiškai jis galių turi, tai aš sutinku, bet aš turiu omeny, kad iš teisinės pozicijos tu nepagrysi, kad tu vykdy kažkokį jo teisėtą nurodymą, nes jis neturi tau teisiškai kažkokių įgaliojimų, duoti kažkokius privalomus nurodymus. Ir atsakomybės šiandien nėra. Taip, ir jo atsakomybės dėl to nėra. Jis sako, greitai visi ten lauk, arba aš išimsiu savo knygas, jeigu jūs neišimsite jos knygų. Nu, toksai, vat... Nu. Apie gustuką galiu dar įsiterpti. Taip, būtinai. Aš visada mėgstu, nu, toks žmogus esu, matyti problemą ir kad trupučiuką žmonės suvoktų, kas darosi. Nes mes čia taip paviršim, nuplaukiam, tas sana sakė. Nu, tokia yra mintis paprasta, kad teisėtumas ir teisingumas labai dažnai nesutampa. Ir jų nesutapimas procentaliai didelis yra būtent neteisinės valstybės požymis. Pas mus kaip yra, na gerai, dabar sveikinu, man tai jis iš tikrųjų atsiteisė ir morališkai skriauda ir finansiškai, bet kas iš to? Lygiai taip pat kaip ir mes atsiteisėm už savo mitingus, kurie buvo neleisti, kas iš to? Vis tiek jau pralošta. Ir kiekvienam žmogui kyla mintis, o ką daryti? O daryti reikia tą, kad dabar teisėjų luomas pats pasiūlo, dabar tarkim, gerai, Naglė, jūs dabar prezidentas už 5 minučių. Jūs galėsit pasiskirti savo teisėją iš kur? Jūs galėsit pasiskirti teisėją tik iš tų asmenų, kuriuos jums pats teisėjų luomas pasiūlis. Ir jie siūlis taip, kaip reikia, ir jie neturi jokios didelės atsakomybės už savo sprendimus. Jeigu jis priims visiškai, nu, jeigu jis padarys avariją girtas, tai jį išmės, be abejo. Bet jeigu jis priims tokį vat, sprendimą, tokį, kokio reikia valdžiai, niekam. Nieko iš to nieks nepasipėjo. Bet tai palaukit. Ilgi man tai, mes čia ką tik aptarėm du gerus teismų sprendimus. Du gerus. Taip, bet aš sakau, kad... Tai kodėl mes dabar sakom, kad kodėl jie blogi tie teisėjai? Todėl, kad 20% pasitikė. Todėl, kad jie priima krūvas sprendimų politiškai angažuotų ir pataikaujančių valdžiai. Ir būtent į tų sprendimų nepriėmimo mes niekaip negalim kontroliuoti. Ar taip yra tiesa? Va čia teisininko, čia reikėtų akimis. Aš kažkaip tikėtų... Aš pasakysiu tada politiko akimis, kaip turi būti. Tiesiog visada ir darbuotojas, ir bet kas dirba tam, kuris yra jo darbdavys. Paprasčiausiai aš siūlyčiau įvesti teisinę atsakomybę pačių teisėjų už savo priimtus sprendimus. Yra labai paprasta. Žemiausio rango teisėjai, apylinkų teisėjai,
tos pačios Amerikos pavyzdžių turėtų būti renkami iš teisininkų luomo ir jie bijotų priimti tokius sprendimus, nes jų niekas nebeišrinks. O dabar jie bijo priimti sprendimų tokių, kurie valdžiai neparankus, nes tada jų niekas nebepasiūlys. Bet čia nepapriėmė, čia priėmė valdžiai neparankius sprendimus. Aš ne apie šitą sprendimą kalbu, Rūta, dieve man, aš kalbu teismų problemas. Šitą sprendimą priėmė, aš tapsnuoju per petį ir sveikinu šitą sprendimą. Nu, kaip atrodo teismai teisininkui? Aš atvirai sakant, nelabai supratau, kur yra problema, nes viena problema buvo keliama tai, kad tarsi Lietuvoje yra netinkamai skiriami teisėjai, ar ne, nes ten skiriama prezidento dekretu, taip toliau yra nustatyta tvarka ir aš kaip ir suprantu, kad yra siūloma, kad tarsi turėtų balsuoti kažkokie teisininkai, rinktis iš teisininkų, kad tarsi... Ne, teisininkai, žmonės turėtų apylinkių teismų teisėjai. Tai čia yra keliamas procedūrinis klausimas iš esmės, ar ne, kad pati rinkimų procedūra turėtų būti kitokia. Dėl to aš bijau pasisakyti, bet aš nedrįstu teikti, kad esama rinkimų, ta prasme, teisėjų paskirimo procedūra yra kažkokia iš esmės įdinga. Kita problema yra keliama tai, kad apskritai teismų darbas yra prastas, na, kaip suprantu, ar ne, kad darbas yra prastas, kad dauguma sprendimų yra neteisingi ir taip toliau, ir kad turėtų būti teisėjų atsakomybė. Čia vėlgi yra klausimas, kokia atsakomybė, ar čia kalbama apie tą atsakomybę, kad jeigu tu būsi, na, nežinau, nepopuliarus, tai tavęs nebeišrinks, ar mes kalbam apie kažkokią atsakomybę, kad teisėjų turėtų būti, na, nežinau, kažkokia bauda, išmetimas iš darbo, ar dar kažkas, jeigu jisai priima neteisingą sprendimą. Nu, va, bet iš šitos pusės, ką aš norėčiau atkreipti dėmesį kaip teisininkė, kad taip, teisėjai klysta. Ta prasme, aš meluočiau, aš sakyčiau, kad neklysta. Bet jeigu mes pasakysime, kad jeigu teisėjas klysta, tai jam yra, ta prasme, ne, nežinau, kaip pavyzdys išmeta iš darbo, ar ne? Tai greičiausiai mes nueisim į kitą kraštutinumą, kad tiesiog tie apylinkių teismų priimti sprendimai jie nebus keičiami. Nes vis tiek teisėjai patys jie yra kolegos žmonės, ar ne? Ir jeigu jie žinos, kad jeigu aš pakeisiu šitą sprendimą, tai greičiausiai tą mano kolegai tai baigsis, pavyzdžiui, darbo netekimu, tai mes galime nueiti kitą kraštutinumą. Nes dabar, pavyzdžiui, aš pati žinau praktikoje tikrai daug atvejų, kur, pavyzdžiui, apylinkės teismas neteisingai išnagrinėja bylą, bet pataiso apygardą, kartais pataiso netgi Lietuvos, tarkim, aukščiausiasis teismas. Tai ta instancinė sistema, nu, jinai nėra šiaip sau sugalvota, jos esmė yra ta, kad žemesnės instancijos teismo teisėjas galbūt jis gali tą situaciją įvertinti netinkamai. Ir aukštesnių instancijų teismo teisėjai jie gali tą situaciją peržiūrėti ir įvertinti kitaip. Mano akim tai yra normalu. Taip aš suprantu, kad taip kartais turbūt ir aukščiausių instancijų teismų teisėjai priima tos sprendimus, kurie mums atrodo neteisingi. Taip yra. Aš pati ne visiems teismų sprendimam pritariu. Aš negaliu sakyti, kad aš 100% pasitikiu teismais ar teisėjais, bet apskritai tai mano pozicija yra tokia, kaip aš sakau, yra visokių teisėjų, yra visokių advokatų, yra visokių gydytojų, visur yra visokių žmonių ir turbūt tos klaidos, kurios yra, tai jos labai dažnai yra tiesiog žmogiškosios klaidos. Kad visgi kaip be būtų, mes sakome tą gražų žodį teismas, o žodžio teismas tai yra konkretus teisėjas ar konkretus teisėjai, žmonės su savo vertybėm, su savo požiūrį tam tikrą situaciją ir per jų sprendimus realiai mes matome tų žmonių požiūrį. Tai jeigu manęs kažkas taip klaustų, tarsime pataisyti, kad teismuose nebūtų klaidų, aš tai laikyčiau utopiją, aš netikiu, kad tai yra įmanoma, kad iš vis nebūtų klaidų. Bet jeigu manęs klaustų, kaip padaryti, kad teismai klystų kuo mažiau, tai aš matau tik vieną sprendimą, kad nu patys žmonės, kurie ateina į teismų sistemą, ar ne, kad jie būtų aukščiausios moralės iš esmės ir aukštos kvalifikacijos. Tai nes, ta prasme, kuo pat žmogus, negražus gal žodį žmogų apibūdint, bet kuo kokybiškesnis žmogus priiminės tą sprendimą, tuo tas sprendimas bus geresnis. Ir atvirkščiai. Tai, nu taip, vėlgi, kalbant čia, šiek tiek nukrypstant, bet toks iš teismų kokybės darbo, na, vat, tarkim, žinau situaciją, kur teisėja bendraudama su bylo šalim, kur nėra draugė ar kažkas, kaip pavyzdys tujinas, ar ne? Tai turbūt irgi šiek tiek pasako apie teismų kokybę. Taip yra labai visokių teisėjų ir taip ne visais sprendimais mes galime pasidžiaugti. Ar išspręstų va tas patarimas, kad turėtų išrinkti žmonės, žinot, čia kaip politikus, mes politikus išsirinkam. Turėtume turėti labai fainai, Algimantai. Žiūrėkit, kokiu buožvalgiu pilnas Seimas. Kai pririnktumėm teisėjų, vien celofanai ir lobovai sėdėtų. Aš kalbu apie sprendimus politiškai angažuotus ir tų politiškai angažuotų sprendimų teismus yra be galo daug. Vieni žemesnio lygio instancijų teismuose priimami palankus vietiniai valdžiukai, pabandyku kokiam nors nedideliam rajono centre pasibilinėti to rajono apylinkės centre teisme su to rajono galva.
Ir žiūrėsim, kaip taip, taip, aš stebėjau, priklausys, kaip kada... sakė, nuo teisingumo, koks jis ten labai gerutis ir kaip toliau. Jis spręs vadovadamasis politiniu tikslingumu ir savo asmeninės karjeros suvokimu. Ir vat tokius sprendimus iki pat aukščiausio lygmens, kiekvienas galim vardyti ant rankų ir kojų pirštų. Ir kad to nebūtų, turi būti demokratinė kontrolė. Turi būti galimybė susimovusiam teisėjui politiškai būti pašalintam iš savo pareigų neišrinktą. O visą, kas buvo sakysimo, kas rinks? Mūdų su jumis rinksim. Tai tiesa, jie pataiso tos sprendimus, taip. Nausėda, jeigu norėtų, paimtų praeitos Seimo kadencijos metu parengtą visuomenės atstovų teismuose projektą, ten jis yra su samatom, suskaičiuota, kiek valstybei tai kainuotų, ir pateiktų Seimui. Nes mes vienintelė šalis Europos Sąjunga ir vakarų pasaulio, kuri visuomenė neturi nei tarėjų, nei prisipasiųjų. O ir dėl to labai jokinga, reiškia, skaityti. Ukrainiečiai prašo, pavyzdžiui, atsiųskite mums patarėjus tokius, prieš korupciją, prieš darkanos. Ir ateina prašymas iš Ukrainos teisingo ministerijos. Atsiųskite, prašau, geriausius tarėjų specialistus mums į Ukrainą. Teisingo ministerija iš vis neatsakinėja tą klausimą, nes ukrainiečiai nežino, kad pas mus nėra tarėjų.